Barry and Dolly say, what will we learn today? The rainbow. Vaivorykštė. Buvo lietinga vasaros diena. Boružėlė Dolita ir sraigis Beris liūdnai sėdėjo po didžiuliu lapu. Staiga išlindo saulė ir dangus vėl buvo žydras. Bet lietus nesiliovė. Netrukus danguje pasirodė spalvinga vaivorykštė. Kaip gražu, sušuko jie. Beris pagalvojo, kad būtų smagu užlipti ant vaivorykštės ir nušliuošti į kitą pusę. Bet pirmas bandymas nepavyko. Pabandysiu užlipti iš kitos pusės, tarė jis. Patikėk, ant vaivorykštės neįmanoma užlipti, pasakė Dolita sraigiui. Bet Beris sugalvojo naują planą. Pasinaudosiu kopėčiomis. Ak, Beri, nemanau, jog tai gera mintis, sunerimo Dolita. Ji buvo teisi, o Beris buvo piktas. Dolita bandė prablaškyti draugą. Eime pažaisti ką nors kitą. Bet Beris nenorėjo pasiduoti. Žiūrėk, Dolita, esu tikras, kad galėsiu ant jos užlipti nuo čia. Bet ir toji idėja neišdegė. Dolita pribėgo prie Berio. Tu sveikas? Man viskas gerai, suniurnėjo Beris. Jis buvo labai liūdnas ir Dolita visai bandė jį pralinksminti. Atnešiau tau gėlių, tarė jį maloniai. Bet Berio tai nepradžiugino. Netrukus nustojo lyti ir vaivorykštė dingo. Jie keliavo namo laikydamėsi už rankų ir Dolita kalbėjo sraigiui malonius dalykus. Pralinksmėk, Beri, už poryt bus tavo gimtadienis, esu tikra, gausi puikių dovanų. Grįžusi namo Dolita turėjo šaunų sumanimą. Berio gimtadieniui padarysiu vaivorykštę šliuožyklą, pasakė jis sau. Taip išsipildys jo svajonė, jis galės nušliuošti nuo vaivorykštės. Bitinas Baltazaras ir drugelė Matilda padėjo jai. Baltazaras, Dolita ir Matilda nudažė šliuožyklą įvairiaspalviais dažais, apvyniojo ją geltonų popieriumi ir aprišo mėlynų kaspinų. Trys draugai netgi tortą Beriui iškepė. Kai atėjo metas, Baltazaras ir Matilda nusivedė Berį į Dolitos namus, kur viskas buvo paruošta gimtadienio vakarėliui. Įteikime jam dovanas, sušuko Baltazaras ir Dolita įteikė Beriui šokoladinį tortą. Tikra vaivorykštė, vaivorykštė šliuožykla. Ar galiu nušliuošti? Žinoma, atsakė Dolita. Beriui labai patiko vaivorykštė šliuožykla. Išliuožė vėl ir vėl. Matilda su Baltazaru buvo tokie laimingi, kad pradėjo šokti. Žinai, Dolita, tarė Beris, tai tikrai puiki dovana. Ačiū. Daugybė draugų atėjo gimtadienį. Ir žiogė Striksė, ir Kolorado vabalas Edvinas, ir laumžirgė Zefyra, ir net elniaragis Saulius. Mažasis Raigius leido visiems išbandyti jo naująją šliuožyklą. Beris, Dolita ir jų draugai šliuožė nuo vaivorykštės, kol sutemo. Tą vakarą Beris nuėjo miegoti labai laimingas. Koks šaunus buvo mano gimtadienis, atsiduso jis šypsodamasis. Dingė riešutai. Sveikas, Beri, paskubėk.
Eime susitikti su voverė redžiu. Reiktų atsisveikinti su juo prieš jam užmiegant žiemos miegu, pasakė boružėlė Dolita. Beris užsidėjo kepurę šaliką, užsimovė pirštinės ir du draugai patraukė į voverės redžio namus. Jų draugas sėdėjo ant šakos priešai savo namelį. Norėjom atsisveikinti su tavimi, kol nesusirangiai savo lovelį ir neužmigai žiemos miegu. Gal užeikite išgerti sulčiai ir užkosti, pasiūlė redžis. Žiūrėkite, kiek saldumynų susikrovė už žiemai. Mano sandėliukas pilnas maisto. Bet sandėliukas buvo tuščias. Vaje, kur dinga visi mano riešutai? Kur mano gardieji konkorežiai, gilės ir azinos? Mandau, jog riešutai išrėdėjo pro čia, tarė Beris, rodydamas į nedidelę skylę sandėliuko kampe. Kažkas pragraužė medžio kamieną, nustebo Dolita. Regi žinau, kas tai padarė, pasakė mažasis Raigius. Nesijaudink, Redži, mes sugausime piktadarį ir surasime tavo riešutus. Nepamirškit kankorėžių ir gilių, pridūrė voverė. Du draugai patraukė link pievos. Prie arčiau jie išgirdo garsų juoką. Taip ir maniau, jog tai jie. Jie visada įsivelia į bėdą, sušnabždėjo Dolita. Esu tikras, jie ir dabar rezga kažkokią išdaigą, pritarė Beris. Kažkas pragraužė skylę voverės redžio sandėliuke ir dingo visi jo riešutai. Tai jūsų darbas, ar ne? Bet mes nenorėjom nieko blogo. Tiesiog graužė medžio žievę, kaip visada, ir nežinojom, kad kitoje pusėje yra jo sandėliukas. Pasakė mažiausias iš kinivarpų. Kaip galėtume tai ištaisyti? Eime kartu, ieškosim riešutų, kurie nurėdėjo. Turime nedaug laiko. Gali pradėti snigti bet kurią akimirką. O sniege? Jo maisto tikrai nerasim, todėl paskubėkim. Jie visi įdėmiai pažvelgė į medžio kamieną. Riešutai išrėdėjo pro čia. Paskui jie nukrito ant žemės ir nurėdėjo nuo kalvos, paaiškino Redžis. Draugų kompanija surado Redžio skanumynus sukritusius į krūvą kalvos papėdėje. Valio! Džiaugsmingai sušuko Redžis. Gal galėtumėt sunešti visą maistą atgal į mano namus, kol aš užtaisysiu skylę sandėliuke, paprašė Redžis kinivarpu. Jie atsargiai sukrovė riešutus, kankorėžius, gilės ir azinas į jo sandėliuką. Beris su Dolita jiems padėjo. Jie dirbo kiek įmanydami greičiau, bet netrukus pradėjo temti, o kalvos papėdėje dar liko nemažai gėrybių. Mes niekaip nebaigsim laiku, atsiduso vienas iš kinivarpų. Mums praverstų pagalba, pridūrė kitas. Sraigius Beris taiga pašoko ir nubėgo, netaręs nei žodžio. Netrukus jis grįžo su trimitu rankose. Jis jį pūtė taip garsiai, kad visi išgirdo. Netrukus susirinko visi miško draugai. Dolita užlipo ant didelio akmens ir papasakojo, kas nutiko voverės redžio žiemos atsargoms. Visi riešutai išrėdėjo per tą skylę, reikia sunešti maistą atgal į redžio namus. Jei visi padėsit, baigsim dar nesutemus. Pasiruoš dėmesio startas, tarė Beris ir paėmė riešutą iš krūvos. Jis jį perdavė Dolitai, Dolita jį perdavė vienam iš kinivarpų, kinivarpa jį perdavė bitinui, bitinas jį perdavė laumžirgį ir taip riešutas nukeliavo iki pat voverės sandėliuko. Kai danguje pasirodė mėnulis, visi riešutai, kankorėžiai, gilės ir azinos jau saugiai gulėjo voverės redžio namuose. Ačiū labai, džiaugiuosi, kad turiu tiek draugų. Metas man susirangyti lovelėje, kol nepradėjo snigti. Pasimatysime pavasarį, nusižiovavo voverė. Matilda slidinėja. Vieną žiemos dieną ledo vabalį Airise pakvietė visus savo draugus slidinėti. Ar visi turite slides? Paklausė ji. Aš neturiu, atsakė Beris. Ir aš neturiu, prisijungė žiogė Striksė. Aš taip pat neturiu, pridūrė draugelė Matilda. Tuomet padarykime jums slides, tai nesunku, šypsodamasi pasakė Airise. Visi draugai ėmėsi darbo.
Jie pjovė ir poliravo plonas lentas, tvirtino prie jų raiščius kojoms ir visiems padarė lazdas. Iki pietų slidės buvo baigtos. Jie visi užlipo ant kalno. Užlipę ant viršaus, jie užsidėjo slides ir šalmus. Tada Airisė paklausė. Ar visi mokate slidinėti? Galiu pamokyti tuos, kurie nemoka. Jie visi linksėjo išskyrus Matildą. Mažoji draugelė nemokėjo slidinėti, bet nieko nesakė. Juk negali būti labai sudėtinga, aš greit suprasiu, kaip reikia daryti, pamanė jį sau. Ji išdryso pasakyti tiesą tik žaliam kirmėliukui. Beris leidosi pirmas. Jū! Šaukė jis leisdamasis snieguotų šlaitų. Dolita nusileido po Berio, paskui Baltazaras, o paskui visi kiti. Matilda leidosi paskutinė. Ji giliai atsiduso ir atsispyrė lazdomis. Vienintelė bėda buvo ta, kad ji nežinojo, kaip sustoti. Ji čiuožė toliau per kitą kalną, paskui per kitą, kol ji jau buvo nučiuožusi labai toli nuo kitų. Mažoji draugelė sustojo tik tada, kai įkrito į didelę sniego pusnį. Praėjo daug laiko, kol kiti pastebėjo, kad Matilda dingo. Matilda nemoka slidinėti? Galiausiai jiems prasitarė kirmėliukas. Ji nemoka slidinėti? Nustebę paklausė draugai. Tai buvo jos pirmas kartas. Ji labai jaudinosi, bet neišdryso pasakyti. Bijau, kad nebūtų nutikę ko nors baisaus. Ir draugai išėjo ieškoti Matildos. Pro šalį skrido daktaras Pelėda. Ir jis pamatė Matildą sėdinčią ant sniego pusnies. Matilda, kas tau nutiko? Paklausė jis. Negalėjau sustoti ir įkritau į pusnį. Aš labai susižydžiau. Maniau, kad jau niekada nesustosiu. Daugiau nebenoriu slidinėti. Kūkčiojo Matilda. Daktaras Pelėda labai užjautė savo draugę drugelę, todėl užsikėlė ją ant nugaros ir nuskraidino į savo namus. Aš tave sutvarstysiu ir nugabensiu į Airisės namus. Esu tikras, kad visi tavęs jau ieško. Raminančių balsų tarė daktaras Pelėda. Mažieji draugai ieškojo visur, bet niekur nerado Matildos. Nusiminę jie nuėjo į Airisės namus. Bet Matilda jų ten jau laukė. Jie netvėrė džiaugsmu. Valio, tau viskas gerai, Matilda. Papasako, kas tau nutiko, pasakė jai Dolita. Ir Matilda papasakojo visą istoriją nuo pradžios iki galo. Tai tu nemoki slidinėti, nustebusi paklausė Airisė. Aš tave išmokysiu, tu greit išmoksi apsisukti ir sustoti. Galėsi čiuošti nuo stačiausių kalnų. Ačiū, šypsodamasi pasakė draugelį. Airisė pradėjo mokyti Matildą slidinėti. Baigiantis pirmąjai dienai, draugelė mokėjo nučiuošti nuo mažų kalniukų ir sustoti apačioje. Žiūrėkit, Matilda moka čiuošt. Reikia tai atšvęsti. Sušuko Saulius ir pradėjo groti varvekliais. Visi kiti dainavo ir šoko aplink laimingą drugelę. Barry and Dolly say, what will we learn today? Raganos. Buvo šilta vasaros diena. O Beris su Dolita ir draugais kalbėjo apie raganas. Ar išties tikite, kad raganos egzistuoja? Paklausė bitė Baltazaras. Ir kad naktimis skraido ant šluotos? Aš nesu tuo tikras, sumurmėjo Beris. Paskui Beris su Dolita nusprendė eiti namo. Gal grįžkime čia vėliau? Galbūt pamatysim kokią raganą? Pasiūlė Boružėlė. Jie įsidėjo gardžių užkandžių ir grįžo į pievą. Jie ilgai žiūrėjo į dangų, bet nieko nematė.
Dolita, eime namo. Nemanau, kad raganos yra tikros. Dolita sustojo ir sukluso. Beri, ką tik girdėjau keistą garsą, sklindantį iš to medžio. Oi, Beri, lapai juda. Draugai išsigandė apsikabino. Iš medžio išskrido ragana ir Beri su Dolita suriko. Tada danguje pasirodė dar vieną raganą. Bėgam, Beri, bėgam slėptis. Ir jie bėgo kiek įkabindami. Draugai pasislėpė už krūmo. Ak, Dolita, kaip gaila, kad čia nėra mūsų draugų. Bet tada dvi raganos nusileido ir nusiemė savo apsiaustus, kepurės ir nusišypsojo. Bet jūsų draugai yra čia. Juk tai mes, Matilda ir Baltazaras. Dolita baisiai supyko. Tikrai? Jūs buvote tos raganos? Negalima taip mūsų gąsdinti. Mes tik norėjom pasijuokti, paaiškino Baltazaras. Beris taip pat buvo piktas. Tai buvo labai prastas pokštas. Jūs dar pasigailėsit. Ir du draugai išlėkė namo. Dabar mums reikia juos apgauti, Beri. Manai, taip pat išgąsdint? Būtent, sušuko Dolita. Kai ką sugalvojau. Matilda ir Baltazaras liko stovėti pievoje. Ką dabar darysime? Jie buvo susigėdę. Gal tai ir nebuvo geras sumanimas? Beris ir Dolita nubėgo į boružėlės namus ir apsirengė kaip velniūkščiai. Jie užsivilko juodus drabužius, užsidėjo juodas kepurės ir prisisekė raudonus ragus, kad atrodytų kaip tikri nelabieji. Greičiau, Dolita, nekantravo Beris. Jie ateina čionai. Jie mikliai pasislėpė už krūmų ir laukė, kol Matilda ir Baltazaras prisiartino. Tada jie iššoko baisiausiai išgąsdindami savo draugus. Gelbėkit, gelbėkit, velniai, reikia drugelį ir bitinas. Dabar suprantat, kaip jautėmės jūsų išgąsdinti, pasakė mažasis Raigius. Ką? Čia tu, Beri? Tai buvo labai bjauro. Bjauru, jūs raganos buvote daug baisesnės, sušuko Beris. Netiesa, velniukščiai daug baisesni. Pakaks, nutraukė juos Dolita. Nustokit kvailai ginčytis, juk mes esam draugai. Mes pažadame daugiau taip nedaryti, bet ir jūs pažadėkite daugiau mūsų negąsdinti. Jūs teisus, palinksėjo gąsdintojai. Ar norit pasimatuoti velniukščių kepurės? Paklausė Dolita. O taip, o jūs galite užsidėti raganų kepurės, jei norit, ir atsisėsti ant mūsų šluotų. Tai bent, kaip smagu, sušuko Beris. Mes skrendam kaip raganos. Taip, pritarė Baltazaras. Kaip tikros raganos. Pavasario olimpiada. Beris, Dolita, Matilda ir Baltazaras sėdėjo prie ežero ir mėtė į vandenį akmenukus. Beris kelis kartus pataikė į plūduriuojantį rastą ir jo draugai jam paplojo. Greičiau teikit į pievą. Tuoj prasidės pavasario olimpiada, pasakė jiems Saulius. Kiti miško draugai jau buvo susirinkę. Mažieji vabalėliai užsimovė trumpikes ir išsirikiavo į vieną liniją. Visi jie bėgo taip greitai, kaip tik galėjo. Jiems reikėjo tris kartus apibėgti pievą. Taip neteisinga. Edvinas sukčiavo, jis nukirto kampą, sušuko žiogė Striksi. Negali būti jokio sukčiavimo. Pradėsim varžybas iš naujo. Šį kartą nesukčiaukit. Saulius atbėgo pirmas, Triksi atbėgo antra, o Baltazaras atbėgo trečias. Beris finišavo paskutinis. Baltazaras ir Edvinas pradėjo šnapždėtis. Jis lėtas kaip sraigė. Nesijuokit iš jo, tai labai negražu, piktai pasakė Dolita.
Metas šuoliams į aukštį. Tas, kuris nuskins aukščiausiai kabantį obolį, bus nugalėtojas, paaiškino Alfonsas. Striksė nuskynė aukščiausiai kabantį obolį, Matilda nuskynė kiek žemesnį, o Kolorado vabalas Edvinas nuskynė dar žemesnį. Kad ir kaip Beris stengiasi, jis nepasiekė net mažiausio kabančio obolio. Aš negaliu, tiesiog negaliu, liūdnai pratarė jis. Nagi, Beri, tau pavyks, kitose varžybose neliūdėk, pasakė Rosita. Bet Beris buvo pernelyg susijaudinęs, kad dalyvautų riedėjimo varžybose, nes bijojo sudaužyti savo keutą. Visi kiti išsirikiavo ir nuriedėjo iš vienos pievos galo į kitą. Dolita buvo greičiausia ir jį laimėjo. O dabar skraidimo rungtis, pasakė Alfonsas. Tas, kuris greičiausiai pasieks viršūnę ir paims pušies kankorėžį, taps nugalėtoju. Rungtynės prasidėjo iš karto. Jose dalyvavo Matilda, Baltazaras, Dolita ir Zefira. Matilda buvo greičiausia ir pirma pasiekė pušies viršūnę. Aš nė nemoku skraidyti, sušnirkštė Beris. Nebūk toks piktas, Beri, dabar bus šokinėjimo varžybos. Laimės greičiausias šokinėtojas. Keturi dalyviai pradėjo šokinėti. Bet staiga Beris užkliuvo už šokdynės ir pargriuvo. Sunerimę draugai pribėgo prie jo. Daugiau nebedalyvausiu kvailose varžybose, aš nieko nesugebu. Geriau eisiu namo. Reikia kažką sugalvoti. Turime pralinksminti Beri, pasakė Dolita. Tu teisi. Koks sportas jam patiktų? Paklausė Rosita. Žinau, sušuko Matilda. Mėtymas. Kokia puiki idėja, pritarė Baltazaras. Beris vienintelis sugebėjęs pataikyti į rastą žerę. Jie sukrovė 5 krūvelės. Pirmoji krūvelė buvo iš obolių, antroji iš kaštonų, trečioji iš kankorėžių, ketvirtoji iš riešutų, o penktoji iš kriaušių. Dolita įtikino Berį grįžti į pievą. Metas mėtymo varžyboms. Norėtum dalyvauti? Paklausė Rosita. Valio, mėtymas, aišku, kad dalyvausiu. Visi bandė taikyti, bet Beris buvo geriausias. Jis buvo vienintelis, kuris nuvertė visas 5 krūvelės. Matai, Beri, aš geriausias bėgikas. Striksė geriausias šuolininkė į aukštį, Matilda geriausias skraidimo srityje, Dolita riedėjimo, Rosita moka greičiausiai šokinėti, o tu geriausias metikas. Visi turi savo talentų, paaiškino Saulius. Beris gavo nuostabų žvilgantį kaštainį, kuriame Alfonsas išgraviravo užrašą mėtymo varžybų nugalėtojas. Futbolo varžybos. Vieną rytą Saulių pažadino beldimas į duris. Sauliau, tai aš Frenkas. Elniaragis išsiropštė iš lovos ir įleido vidun ilgaragį Frenką. Sveikas, Frenkai, smagu tave matyti, pasakė Saulius ir seni geri draugai apsikabino. Kai ką tau atnešiau? Futbolo kamuolys. Reikia surinkti komandas, kad galėtume žaisti futbolą, priminė jam Frenkas. Sukviesim visus draugus ir turėsim komandas, pasiūlė Elniaragis. Du draugai pakvietė visus žaisti futbolo. Jie pasibeldė į kiekvieną namą ir kai pasiekė miško kraštą, jie jau buvo surinkę 2 komandas. Alfonsas sutiko būti teisėju. Pasiūkime jiems futbolo marškinėlius, pasiūlė Rosita. Viena komanda gali žaisti mėlynais marškinėliais, o kita raudonais. Futbolininkai treniravosi visą dieną. Tai ką jums pasiūvome, pasakė jam Zefira ir padavė Sauliui mėlynus ir raudonus marškinėlius. Ačiū, padėkojo abi komandos ir iš karto apsivilko savo naujuosius futbolo marškinėlius. Dolita ir Rosita pastatė suoliukus ir visi žiūrovai susėdo ant šlaito.
Alfonsas sušvilpė savo trenerių švilpuku ir varžybos prasidėjo. Štai taip, pirmin, burbuliuk, reikia Saulius. Nagi, perduok man, reikia burbuliukas. Valio! Sušuko mėlynųjų komanda ir visi jie apsikabino. Pirmin, raudonieji, pirmin, mėlynieji, džiugavo minė. Taip neteisinga, Frenkai, negalima liesti kamulio ranką, piktinosi bitinas. Baltazaras teisus, daugiau taip nedaryk, Frenkai, tai prieštarauja taisyklėms, pasakė teisėjas. Varžybos buvo labai įdomios. Mėlynieji pirmavo 3-2, kai žaidimas vėl buvo sustabdytas. Frenkas pargriovė mane, skundėsi burbuliukas. Taip ir aš mačiau, pritarė Alfonsas. Teks tave išvyti, jei dar kartą pažeisi taisyklės, Frenkai. Sauliaus komanda atrodė pasiryžusi laimėti. Frenkas darėsi vis piktesnis ir piktesnis. Tuoj aš įmušiu įvartį, sušuko jis. Ir taip stipriai pastūmė Berį, kad ir pats nukrito. O, mano ranka! Visi kiti pribėgo prie jo. Bėgu pakviesi daktaro pelėdos, pranešė Zefira. Jei nebūtum taip smarkiai susižeidęs, būčiau tave išvijos, atsakė Alfonsas. Taip, žinau, liūdnai tarė Frenkas, bet man labai skauda ranką. Netrukus atskrido daktaras Pelėda. Kągi, tu susižeidi ranką, teks ją sugipsuoti. Ir tau teks išbūti sugipsuotam 4 savaites. Turėsi saugoti ranką ir nelakstyti. Mėlynųjų komanda laimėjo varžybas. Kurį laiką reikės palaukti, kol vėl galėsim žaisti, pasakė Saulius ir paplojo Frenkui per nugarą. Ne, liūdėk, tu greit būsi sveikas kaip ridikas. Atsiprašau, kad pažeidžiau taisyklės, pratarė Frenkas. Pažadu žaisti sąžiningai, kai sugis mano ranka ir mes galėsime surengti dar 1 futbolo varžybas. Manau, reikėtų išpaišyti Frenko gipsą. Šipsodamasi tarė Dolita. Eime visi į mano namus užkasti. Draugų minė susirinko taškuotame Dolitos namelyje. Jie pasiėmė spalvotus pieštukus ir nupiešė įvairiausių smagių dalykų ant sugipsuotos ilgaragio rankos. Kai daktaras Pelėda nuims gipsą, pasiliksiu jį atminčiai, pasakė jiems Frenkas. Paskui draugai susėdo prie stalo ir valgė gardų biskvito vyniotinį, kol neliko nė trupinėlio. Nuotykiai jūroje. Vieną vasaros dieną sraigis Beris ir boružėlė Dolita rado spalvotą nuotykių knygą. Joje buvo daugybė paveikslėlių su jūros gyventojais, žuvimis ir krabais. Ten buvo dar vienas keistas padaras, kurio Beris niekada nebuvo matęs. Čia yra aštunkojis, bet ir aš nesu mačiusi tikro aštunkojo. Gal keliaukim prie jūros? Susijaudinęs paklausė Beris. Bet mes nežinom, kur yra ta jūra, Beri. Paklauskim daktaro Pelėdos, jis viską žino. Ar žinot, kaip nukeliauti prie jūros, daktarė Pelėda? Reikia pasistatyti laivelį ir plaukti upeliu pasroviui. Upeliu nukeliausite į upę, o upė teka tiesiai į jūrą. Beris ir Dolita padėkojo daktarui Pelėdai už patarimą ir tuoj pat ėmėsi darbo. 3 pelėdžiukai taip pat pasisiūlė į pagalbą. 2 draugai sulipo vidun ir upelis plukdė jos tiesiai į jūrą. Valio! Mes pamatysim jūrą! Vėjas nešė jų laivelį upeliu, o paskui ir upe. Neilgai trūkus prieš jų akis atsivėrė žydra bekraštį jūrą. Mes atplaukėm, sušuko Beris. Jis užtempė laivelį ant kranto ir pririšo jį prie palmės. Nagi, Dolita, panerkim iki jūros dugno. Po vandeniu abu draugai išvydo daugybę nepaprastų jūros gyvūnų. Jie užtiko didelį krabą ir plaukė paskui jį iki vandens paviršiaus. Atleiskite, nepasakytumėt, kur galim rasti tikrą aštunkojį, paklausė Dolita.
Laikykitės už mano žnyplių ir aš parodysiu jums salą, kur aštunkojis mėgsta deginti saulį. Krabas palydėjo juos iki salos ir nuplaukė tolyn. Aštunkojis buvo daug didesnis, nei jie įsivaizdavo, todėl labai išsigando. Beris ir Dolita pasislėpė už didelio akmens. Tada aštunkojų šovė puikiai mintis. Jis pririnko akmenukų ir pradėjo jais žongliruoti su savo aštuoniais čiulptuvais. Boružėlį ir sraigius išlindo iš už akmens. Prieikit arčiau, pasakė aštunkojis. Parodysiu jums gražiausius akmenukus savo saloje. Beris ir Dolita greitai susidraugavo su aštunkoju ir kartu jiems buvo labai linksma. Mums metas keliauti namo, tarė Dolita. Lik sveikas, buvo labai malonu susipažinti. Ate, atsakė aštunkojis ir padovanojo jiems abiems po žvilgantį akmenėlį. Beris su Dolita įsėdo į laivą ir bandė irtis į priekį, bet jiems buvo per sunku. Ak, Beri, mes nesugebėsim, teks išlipti iš laivo. Dolita buvo labai išsigandusi. Matai, Beri, sakiau, kad nereikia plaukti taip toli nuo namų. Manau, tu teisi, Dolita. Bet tada akmuo pajudėjo. Ko toks nusiminęs, mažasis raigiau? Paklausė akmuo. Tai prajuokino Beri. Juk tai buvo ne akmuo, o vėžlys. Mano draugės vaivorykštinės žuvys ruošiasi ilgai kelioniai. Jos plauks upeliu iki pat jo ištakų. Esu tikras, jos mielai jūs parplukdys. Beris ir Dolita atsisveikino su vėžliu ir atsisėdo ant žuvies kapitonės nugaros. O paskui visi leidosi į kelionę namo. Kai buvo jau tamsu, žuvis pasiekė krantą, prie kurio stovėjo boružėlės namelis. Beris ir Dolita padėkojo žuvims už pagalbą ir šios nuplaukė tolyn. Matai, Dolita, viskas gerai, kas gerai baigėsi. Išmintingai tarė mažasis sraigis. Barry and Dolly say, what will we learn today? Imbieriniai sausainiai. Atėjo gruodis ir mišką uždengė stora sniego anklodė. Beris ir Dolita plepėjo taškuotame boružėlės name. Išsikepkime imbierinių sausainių, pasiūlė Dolita plačiai šypsodamasi. Beris ir Dolita ėmėsi darbo virtuvėje. Jiedu triūsė prieskonių ir miltų debesyse, minkė ir kočiojo sausainių tešlą ant stalo. Dolita išėmė iš spintelės imbierinių sausainių formeles. Jie išpjaustė įvairiausias formas ir pašovė sausainius į orkaitę. Kai sausainiai pasidarė traškus, Dolita ištraukė juos iš orkaitės ir sudėjo į gražų dubenį. Paskui tą dubenį atsargiai padėjo ant sniego. Žiemos sniege karšti sausainiai greitai atšals, pasakė Iberiui. Kaip tik tada virš namo skrido šarka. Ji užodė gardžius imbierinius sausainius, nėrė žemyn ir nusinešė tiek sausainių, kiek tilpo jos dideliame snape. Kai Dolita vėliau išėjo į lauką, sausainių dubuo buvo dingęs. O varge, kažkas pavogė mano gardžiuosius sausainius, suriko ji. Bet kas galėjo pavogti dubenį, paklausė Beris. Beris ir Dolita nusprendė paklausinėti miške. Pirmoji, kurią jie sutiko, buvo Airise ledo vabalį. Ak, Airise, kažkas pavogė mano geltoną dubenį, pilną imbierinių sausainių. Gal matei, kas tai buvo? Paklausė Dolita. Taip, mačiau, tai šarkos darbas, ji nuskrido į tą pusę. Jie ėjo toliau, kol sutiko kirmėliuką. Sveikas, kirmėliuk, šarka nusinešė mano geltoną dubenį su imbieriniais sausainiais. Gal matei, kur ji nuskrito? Kirmėliukas jiems parodė. Neilgai trukus Beris ir Dolita pamatė burbuliuką ir Edviną, statančius sniego senį. Gal matėte šarką? Ji nusinešė mano dubenį ir visus mūsų imbierinius sausainius, pasiskundė Dolita. Taip,
Mes ją matėm, ji nuskrido link upelio, atsakė Kolorado vabalas. Žiūrėk, Dolita, šviežių sausainių trupiniai, šarka turbūt nuskrido į tą pusę, staiga sušuko Beris. Jei seksime pėtsakais, jie nuves mus prie šarkos lizdo, pasiūlė Dolita. Draugai nusekė trupinių pėtsakais ir jie nuvedė juos iki pat šarkos lizdo, bei gardaus imbierinių sausainių kvapo. Beris su Dolita užlipo į medį ir pabeldė į šarkos duris. Ar tu nusinešė mano geltoną dubenį su imbieriniais sausainiais? Paklausė Dolita, vos tik šarka atidarė duris. Taip, aš buvau labai alkana, pamačiau dubenį ir pasiėmiau jį, bet galėjau jį jum gražinti. Nedėra imti daiktų, kurie priklauso ne tau, pasakė Dolita ir paniurusi nužygiavo namo. Beris labai stengiasi neatsilikti nuo boružėlės. Nebūk tokia pikta. Žinau, šarka pasiėmė tavo dubenį, bet juk gražino jį. Esu tikras, kad ji tavęs atsiprašys, pasakė Sraigius. Beris ir Dolita tą popietę pasikvietė savo draugus. Drugelė Matilda, bitinas Baltazaras ir elniaragis Saulius susirinko gerti arbatos. Jie susėdo prie stalo ir pradėjo valgyti. Neilgai trukus pasigirdo švelnus beldimas į duris. Dolita jas atidarė. Už durų stovėjo šarka ir atrodė labai susigėdusi. Atnešiau tau erškėtuogių limonado, kurį patik pagaminau. Prašau, priimk tą kaip atsiprašymą už tai, kad pavogiau tavo imbierinius sausainius, pasakė šarka. Gal užeik ir prisijung prie mūsų, šarka. Prie stalo yra daug vietos. Šarka buvo labai laiminga. Draugai sėdėjo prie stalo, valgė gardžius imbierinius sausainius ir gurkšnojo šviežią erškėtuogių limonadą. Jie plėpėjo ir juokėsi iki sutemų.